Na, laikymasis plano, nors ir pirmosios dviejose keliniuose nelabai sekėsi jo laikytis. Tiesiog iš to noro šiek tiek sulėtėjom, sprendimai pasidarė neteisingi ir turėjom vytis, kaip ir praeitose rungtynėse. Labai daug kvailų klaidų, kurios jau šitam etapui iš tikrųjų turėtų jau dingti jos. Tai čia dar turim vietos, kur atsigriebti, prametėm berods 9 baudas. Čia turim dar kur vietos sprendimai, ypač likus 5-6 sekundėm iki atakos galo irgi nebuvo patys geriausi, dėl to turbūt asistentas suskaičiavo gal 12 taškų pralošėm. Tai turim vietos, kur tikrai žaisti geriau, tiesiog darbas, treniruotėse, koncentracija ir ko labiausiai turėčiau džiaugtis, tai yra charakteris. Ta paskutinė jūsų komandos ataka, kai Laurynas Birutis pelnė tuos pergalingus taškus, ar toks ir buvo planas tos atakos? Buvo planas, kad Birutis priims kamuolį, bet šiek tiek kitoks. Tiesiog jau Uleskui teko paimprovizuoti, bet džiaugiuosi, kad priėmė teisingą sprendimą. Kalbant apie Lauryną Birutį, kaip jis įsiliejo į komandą ir kiek dar jam galbūt reikia laiko, kad būtų tas Laurynas Birutis, kurį visi žino, kaip jis gali žaisti? Manau, kad mėnesis du tikrai, o štai, kad paskutinės dvi treniruotės tikrai labai greitai įėjo į komandą, supranta kiekvieną situaciją, tiesiog mečiau tiesiai į karą. Ir manau, kad prati pradžia jam buvo tikrai nelengva, pridarė tokių keistų sprendimų, bet tai pasiteisino, jisai pagavo ritmą žaidimo ir manau, kad jau sekančios rungtynės dar geriau jausis aikštelėje. O kalbant apie Vaidą Čepukaitį, ar jūsų sprendimas, ar galbūt nebuvo pasiruošęs žaisti? Ne, Vaidas viskas gerai, tiesiog kadangi varžovai diktavo sąlygas pagal išleidžiamus žaidėjus, tai šita kombinacija Sky ir Birutis buvo tobula ir bandėm žaisti su šituo. Keras Krisa šiandien gan ilgai, sakykime, vadovavo komandai, net ir ketvirtajame kelinėje tokiu pakankamai svarbiu metu. Vėliau, aišku, Arnas Velička pasirodė. Kaip esat patenkintas abiejų galbūt žaidėjų žaidimu? Turėkite omeny, kad jie yra 18 ir 19 metų. Ir jie žaidžia LKL'e. Ir tikrai tai, ką jie dabar rodo, mane stebina. Aš šiek tiek nesitikėjau, kad Keras taip greitai įeis. Bet turbūt padeda tas dalykas, kad praeitą sezoną praktiškai šį pratreniravau visą ir jisai žino, ko aš noriu. Šie Žalgirio sistema, čia yra irgi labai labai daug panašių dalykų, tai manau, kad jam tai padeda ir tikrai rodo gerą rezultatą, atlieka savo žaidėjo pareigas, aišku, ne visas iki galo, bet tai yra normalu šitoj stadijai. Manau, kad jisai dar galim jį panaudoti ir antroje pozicijoje. Atėjus naujam žaidėjui tikrai turėsim daugiau galimybių, daugiau opcijų puolime, taip pat ir gynybą. Tai va, kad užsiminėt apie naujai žaidėją, Donatas Abeckis, ką jis duos komandai, kam jis, sakykime, ką jūs jame matote, na, kodėl jūs matote savo komandoje? Na, kodėl KL jisai galės nuo pirmos iki ketvirtos pozicijos dengti žaidėjus. Ir visas akcentas yra gynybai puolime, jisai be abejo, tas duetas Laurynas Birutis ir jisai yra jau išbandytas, bet to manau, kad įgavo patirties labai kitoj lygoj Vokietijoj. Galbūt šiemet sezonas nesusiklostė taip gerai, bet turbūt tam yra priežasčių pateisinamų. Ir ta patirtis vis tiek 26 metai, pražaistas ne vienas sezonas LKL'e, turėtų duoti mums naudos. Ačiū. Kiekvienas pralaimėjimas yra skaudus ir nėra malonu, ir ypač, sakau, išvykoj, vėl turi rungtynės šalia, kabinėsi ir galėtė 9 taškų skirtumas, tai 23-14 per ketvirtą kėlinį yra per didelis skirtumas. Vėlgi, jeigu žiūrint tai, kad mes galėjom tikrai kažkiek užbaigti rungtynės gal šiek tiek anksčiau, turėjom tą persvarą, nepataikėm laisvi, kas liečia polimą, taip, nepataikėm laisvi tritaškių, tie žmonės, kurie šiandien gerai jautėsi ir tie nepataikė. Tai dėl polimo kažkiek taip pik negalime, bet aišku, gynyba, 23 taškai lemiam ketvirtį, tai yra daug, aišku,
tai prisidėjo prie atkovotų kamuolių polime. Jeigu 12 kamuolių paima iš jų, tikrai labai daug paima ketvirtam kelinį, tai tas skaudus yra duris. Kiek tiem kamuoliam įtaką padarė ta penkta Petrilevičiaus pražanga? Ir galbūt ne tik kamuoliam, bet ir paskutiniai priemo atakai. Ne, tikrai ne. Kokia ta pražanga, gal tai įtakos turi rungtynėm gale. Iš tikrųjų pasigėdom gal to pačio traktavimo fiziškumui. Nes tikrai, aš kaip sakau, noriu pasižiūrėti video, bet net nebejoju, kad buvo labai skirtingų traktavimų, kas liečia fiziškumą. Taip, mes turim prieš čempionatą to susitikimų su teisėjais ir taip toliau. Ir šią būtent vasarą aš būtent tą ir pabrėžiau tokią situaciją. Bet vėlgi, kaip sakau, reikėjo tada, reiškia, protingiau atsitverti. Bet, sakau, tai tikrai nenoriu skirti, kad čia Paulius gavo penktą pražangą. Vėlgi, jisai gavo ją pačiam gale. Tai iki to mes galėjom kitaip susitvarkyti rungtynės, bet sakau, tai... Tie gale tokie mūsų pražangos tokios buvo iš dalies kvailos kai kur. Kitas dalykas, mes metėm 11 baudos metimų. Mes prieš Žalgirį, prieš Uteną metam 3 kartus nedaugiau baudos metimų, čia metėm 11 baudų. Reiškia, neagresyvus buvom, reiškia, reikia dirbti ant agresyvumo ir mokėti parodyti teisėjų, kad yra bauda. Kitaip tariant, flopint, mokinsim žaidėjus flopint. Prieš rungtynes išskyrėt, kad reikia stabdyti Veličką, tai tas turbūt pavyko, ar ne? Taip, Arnas, vėlgi, ką reiškia pavyko, žinot, tas atrodo statistika ir vienas rezultatyvus, tik pernimas 7 taškai, bet vėl jis valdo komandą, jis nusimeta, jis mato, mes padvigubinam, jis nusimetė, vėlgi tą komandą jisai valdė neblogai, nežaidė daug, treneris matė Šernius turbūt, kad neblogai esam tam pasiruošę, jis naudojo ir Krisą aikšteliai. Tai vėlgi sakau, nesvarbu dabar, ką tu padarėjai ir ką sustabdėjai, jeigu tu pralaimi rungtynės, reiškia, padarėjai ne taip arba ne tiek. Na ir pabaigai, Malcolmas Grantas, kaip jo adaptacija komandoje, kaip jis lėja? Sunkiai, gal dėl to, kad ne tai, kad sunkiai, turime logiškai, nes jisai yra nesportavęs individualiai, tai tikrai ne tas pats, kas su komanda, dabar gavo krūvį ir plus dabar yra ta šešta diena atvykimo, kur yra jam sunkiausia, kas liečia klimatizaciją, tai mes tikrai žinom, kaip jis gali žaisti ir mums labai svarbu yra, kuo greičiau įsivesti į sistemas, į derinius, į gynybas, kuris netgi ir šiandien negadino vaizdą, tik tai vėlgi sakau, tas fiziškai jis žmogus pavargęs ir manau, kad kitom rungtynėm žymiai didesnė nauda duos.